Gerbėjai Jėzui Kristui, gerbėmėjai Marijos radijo klausytojai, bičiuliai visi, kas domisi Katalikų bažnyčios katekizmo temomis, vėl esame, sakyt, laidoje. Katalikų bažnyčios komentaras. Šiandien mes kartu esame su mano bendravardžiu Arnoldu. Taigi, du Arnoldai kalba šiandien, kalbėsime apie katekizmą, apie maldą, taip kaip Dievas duos, pažiūrėsime tekstą, ką mums sako tekstas, bet pirmiausia, pasimelskime visi drauge. Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Amen. Marija, kreipiamės į tave, tiesiog tu mūsų užtari, tu mūsų myli, taigi labai prašom tiesiog tavo užtarimas telydričioje laidelėje, kad tikrai būtume tie žmonės, kurie vis labiau ir labiau pasitikė Dievu, pasitikė Jėzumi, jo meilę, kad būtume tikrai perkeisti Dievo malonės. Ir Dievo malonė atradė Dievo artumą, atrastum ir gyvenimo džiaugsmą, ir ramybę ir prasmę. To visi kartu ir prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Taigi, tęsim kalbą, tęsim temą apie maldą, apie maldos tradiciją. Ir kalbėjom apie tai, kad yra tarnavimas maldai. Atsiprašau, Arnoldai, gal paskui prisistatysite, garbėsiu Kristui. Per amžius, amen. Pristatyt ką, vardas toks pat kaip ir mūsų prie legendo gerbiam Arnoldas. Šiaip gyvenime tiesiog einu, gyvenu, džiaugiuosi, meldžiuosi ir tikiu. Gerai. Tai va, tai kalbam apie maldą ir pakalbėsim apie maldos mokyklą ir buvo kalbėjom tarnaujantį į maldai. Tai žinom, kad pirmoje vietoje šeima tarnauja maldai. Ir todėl visi nukreipti tie tokie išpoliai prie šeimą iš tikrųjų yra automatiškai taip pat išpolis ir prieš tikėjimą ugdymą šeimoje, prieš tą namų bažnyčią. Tai va, toliau, tarnaujantį maldą yra išventinti tarnautojai, tai yra kunigai, viskupai kunigai, ne, nes pilnatvė kunigystės yra viskupas. Tai va, irgi tarnaujantį maldai, kurie tiesiog iš pareigos jau privalo rūpintis tikėjimo grinumu, pamokyti žmonės melstis ir, aišku, patys turi visą laiką pastovi gilėti toje maldoje, nes jeigu pats negyvensi maldos gyvenimo, tai kitam praktiškai padėti, nu, teoriškai, bet praktiškai tai tas neduoda vaisių. Tai va, toliau. Ir kalbėjom apie vienuolius, apie vienuolinį gyvenimą. Kaip vienuolinis gyvenimas iš tikrųjų tampriai susijęs su malda, tai yra maldos mokykla. Ir kad tikrai tinkamai vertintume vienuolinį pašaukimą tiek vyrų, tiek moterų, kuris tikrai yra gražus ir sunkus pašaukimas. Ir tikrai toks, nu, labai reikalingas, ypač mūsų dienom, kad būtų kas meldžiasi už pasaulį, iš pasaulio išganimą. O šiandieną pasižiūrėkime dar kitas atspalvis, kalbant apie tuos, kas tarnauja maldai. Tai paskaitysiu tekstą ir paskui pasižiūrėsim, ką mes kartu čia galima pagvildenti visi, ką galima atrasti savo naudingu. Taigi, 2688 katekizmo numeris taip kalba. Vaikų, jaunimo ir suaugusių katekeze siekiama, kad Dievo žodis būtų medituojamas asmeninėje, sudabartinamas liturginėje maldoje ir visada priimamas širdimi, įdant tuocų vaisių naujame gyvenime. Katechezė gali įvertinti ir ugdyti tautos maldingumą. Būtina maldos gyvenimo paspirtis yra mintinai išmoktos pagrindinės maldos. Būtina, jo. Tačiau sykiu labai svarbu suvokti jų prasmę. Nu, tai toks numeris, nu, ir aiškus, iš vienos pusės praktiškai, ane, sakyčiau, aiškus, ane. Ir iš kitos pusės šiek tiek tos, nu, viskojame gausu, tai dabar pasižiūrėkim, ką mes čia randame. Dabar žiūrėkit, vaikų, jaunimo ir suaugusių katechezė, tai, aiškia, koks yra tikslas tos katechezės. Labai gražus tikslas ir toks, sakyčiau, neįprastas mums tikslas dabar kodėl. Kad Dievo žodis būtų medituojamas. Tai dabar, prieš kalbant čia, ką mes čia išgirdom, tai Arnoldai, atsakyčiau, tu dabar, kai išgirdai tą tekstą, ne, tai kažką tau paliečia ar nepaliečia? Iš vis apie maldą, ką galėtum savo tai papasakoti? Iš teksto tai palietė tas dalykas, kad va, tas išmokstam atmintinai, ar ne, maldas kažkurias. Ir aš dažnai galvodavau, kam reikalinga va, tas mokėtas, tas maldas, tas, nu, jau mūsų tradicinės, ar ne. Ir keletą kartų, vat, važiuojant mašiną, irgi mėgstu rožinį melstis, kada ilgesnė kelionė.
Ir tokį dalyką, labai paprastą dalyką pastebėjau, kad aš galiu galbūt ir mintimis protų būti nemaldoj, bet mano kūnas, vat, išmokęs atmintinai, kada esi, kūnas vis tiek tarsi lūpos išlieka maldoj. Ir tai supratau, kad tai yra labai svarbu ir tas, reiškia, jeigu aš melščiau savai žodžiais, aš tada turėčiau atitrūkti nuo vairavimo, ar ne, jeigu kaip pavyzdys, ir negalėčiau vairuoti. Bet čia galiu ir tą daryti. Kodėl man tas svarbu? Tai, kad tiesiog nesu, sakykime, tas žmogus, kuris gyvena nuo ryto iki vakaro vien maldoje, nes yra darbai, yra rūpešiai, yra dalykai, tarnavimai galų gale, ir tau reikalinga nuolatinis palaikymas. Tai va, tos mintinai išmoktos maldos man labai jos padeda. Kada sunku ir staiga pradedi tai žodžiais, išmoktai žodžiais melstis. Taip, tai vienas dalykas, kad štai, žiūrėk, ką pasakė, kada sunku meldiesi išmokta malda. Na dabar, kad ateiti iki tokio supratimo, kad kai man sunku, reikia pradėti melstis, ne, tai reikia turėti kažkokį tai sampratą, kažkokią tai prieš tai buvusią istoriją, ne? Kaip aš iki tos maldos atėjau, nes dabar čia sakoma, vaikų, jaunimo ir suaugusių katechezė. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad vaikas, ne, vaikas, vienas amžius. Tam vaikui kažkas tai pasako žinę, gerą žinę apie Kristų, apie Jėzų, apie Dievą, apie Mariją. Pasėja sėklą, pasėja viltį, ne, ir vaikas turi vienokią sampratą, tai gražią sampratą, nu, kažkokią sampratą turi, jau jaunuolis jisai turi aukti, jis auga fiziškai, auga protiškai, auga, ir ta samprata turi gilėti, kita vertus, jauname amžiuje, kas atsiranda visokiausiai abejonių, neiškyla tokių abejonių, blaškimusi, pasaulis veikia, dar hormonai veikia, maištas veikia prieš mamą, prieš tėvą, prieš mokytus, prieš autoritetus. Tai jaunimo katechezė šiek tiek turi būti kitokia, kuri tiesiog nu, paragina, kad štai žmogau kažką susimastyk ir giliau pamatyk. Ne? Dingo galbūt tas vaikiškas, nu, švelnus pasaulis, atsiranda kitas. Ne? Dabar suaugusių katechezė, dar kitas dalykas. Kiti žmonės galbūt peršoka staigiai. Ta vaikystė negavė jokios informacijos apie maldas, apie poterius, apie nieką. Ir staiga, ir tai jaunystė negavė. Ne? Ir staiga peršoka ir atsiduria toj suaugusiojo fazėje. Arba kad ir buvo vaikas, sakysim, lankė tikybą, bet gyvenimas, toliau jaunimas, jaunas amžius, o ne ten jaunystė, paauglystė, taip toliau. Paskui ateina į tą suaugusiojo laiką ir jeigu nori tikrai gyventi maldingą gyvenimą, tai visą tai reikia gilinti, kad tikrai ateitų branda ir tai brandai niekada nėra pabaigos. Tai va, už tai sako, kad katechezė siekima labai gilaus tikslo, taigi pateikiant visą informaciją čia, dabar kuo skiriasi katechezė nuo evangelizacijos. Evangelizacija tai paskelbti gerą naujieną ir tiesiog, kad patikėtum širdimi ir protų priimtum, kad štai yra sprendimas, jeigu taip apibendrinant galim sakyti, sprendimas yra Jėzui. Katechezė tai yra pateikimas, jau sukonkretinimas tikėjimo turinio, iš tikrųjų tiesiog sukramtimas to tikėjimo turinio, kad galima būtų jį savotiškai, nu, kaip sakyti, valgyti, naudoti, kad jau galima būtų gyventi. Ir tada jau, kaip sako, medituoti. Tas meditavimas tai nėra tokia mums dažnai naudojama sąvoka. Ne, kai pasakai medituoti, tai ką žmonės pas mus dažniausiai pagalvoja? Pagalvoja, kad reikia kokį nors lotoso pozą ir jogą užsiimti. Tai to tarpu, tai dabar, toks išplėstas būtų klausimas, ne, tai provokacija, gal provokuojantis gal kažkiek, tai, bet kita vertus labai svarbus toks. Tai dabar tu sėdi, važiuoji, supranti apie įvairias maldos formas, iš tavo kalbos jau jaučiasi, kad supranti vienokią, kitokią maldą, ne? Bet taip nebuvo visą laiką. Tikrai ne. Tai gal šiek tiek to savo istorijos, kodėl tau taip dabar svarbu, sakysim, tu ko dabar užsiimi renginių organizavimas, ne, įgarsinimai, apšvietimai, kas tenai dar. Taip. Aiškiai, po visą Lietuvą, žiniai, darbo yra pakankamai, nu, prieš karantiną buvo dar daugiau, jo ne? Taip. Nu, tai sutinki vairiausių žmonių ir tų mūsų visokių aktorių, ne aktorių, kaip jie, nu, žvaigždininkų, žvaigždžių, taip toliau. Nu, tai ir dabar tokioj terpiai savotiškoje, ne, savotiškai terpiai, ten ir naktinis darbas, ne, taip, visko ten būna, ne. Ir naktiniai klubai. Ir su žvaigždėjusiu būna žmonių, ne, būna. Ir, labai. Labai būna, nu. Ir dabar supranti, kad tau reikia melstis. Kaip tas atsitiko, kaip čia vyko dabar? Tai va čia turbūt tas trečiasis variantas, kur peršokta per vaikystę, jaunystę, kaip minėjot, ar ne, nes iš tikrųjų, jeigu atvirai, tai įtikėjau, nu, galbūt yra 12-14 metų, nu, apie 14 metų nuo atsivertimo, apie 12 į to rimtą jau tikėjimo. Prieš tai buvau ateistų ir karingų ateistų, beje,
tikėjau visai kitais dalykais ir tikrai neturėjau nei vaikystėje, nei jaunystėje, nei netgi brandžiam amžiui iki 36 metų tikrai neturėjau to kontakto. Ir tiesiog čia matyti Dievas panaudoja tuos dalykus dažnai, kaip sako, vat, tikrai iš savo gyvenimo galiu pasakyti, kad Dievas blogus dalykus paverčia į gerus. Turėjau problemų su alkoholiu. Ir iš tikrųjų Dievas ištraukė iš to alkoholizmo, iš to liūno ir pastatė ant kojų ir pasakė, eik. Ir vat, sutikau žmonės, kurie parodė kelią. Vat čia tas įvyko evangelizacija, ar ne, vat, kaip minėjot. Ir po to su tų žmonių pagalba vėlgi teko toliau eiti tuo katechezės keliu. Jau vėlgi jie mane katechizuodavo, mokindavo, sakykim, to rašto skaitimo, to paties meditacijos, beje, trumpai apie meditaciją, tai man atsakymas labai aiškus buvo, kai patarė išveržti žodį, iš kurios ten tai kalbos, neatsimenu, kad lietuviškai reiškia mąstymą, man va čia buvo atsakymas. Tai va tas mąstymas, ar ne, Dievo žodžio mąstymas, tiesiog patarė skaityti šventą raštą, po to dar teko dalyvauti vyro maldos grupėje, kur mes irgi šventą raštą skaitydavom ir melsdavomės ir tiesiog dalindavomės, ką patiriam kiekvieną dieną su šventu raštu. Ir per tai tiesiog va, tas taip ir po truputį kaip kad būtų bumt, to nebuvo. Po truputį tiesiog nuosekliai žmonės mane sutiko, priėmė, vedė, nuvedė ir pamokino. Ir čia ypatinga vieta, iš tikrųjų, tik ypatinga tą veiksmą padarė, tai kai pradėjau lankyti mišes. Vat mišios tai man tikrai būdavo ta vieta, kur aš gaunu tą būtent Dievo žodį ir dar jį paaiškina, sakykim taip. Aš šypsausi, žinai, dėl ko dabar. Nes tas sakinys, nu aš nežinau, taip nuostabus yra Dievas ir šventoji dvasia, nes tai kaip pasakoju, aš dabar žiūriu tekstą, iki graudulio, reiškia, iš tikrųjų, nu, įdomu, kadangi. Tai, ką sakai, atliepia labai tą frazę, žiūrėkit. Katechezė siekiama, kad Dievo žodis būtų medituojamas asmeninėje, jo, maldoje, asmeniniai. Sudabartinamas liturginiai maldoje, ką tu ir pasakai. Ir visada priimamas kuo? Širdimi, įdanduotų vaisių naujame gyvenime. Tai visas tas tavo planas įvykos, jog atliepia, kas dabar, ar čia Dievas tavo gyvenimą taip sutvarkė, ar katekizmą taip sustatė, kad vienas kitą atitinka. Tai dabar ir klausimas būtų toks, gerai, tai apie tą asmeninę maldą, sakysim, kiek tau svarbu yra tikėjimo turinys, kai meldiesi asmeniškai. Čia toks labai įdomus klausimas turėtų būti man, savo pačiam ir visiems kitiem, nes mes dažnai meldžiamės dėl kažko, ne, bet tikėjimo turinys labai kartais nustembėjo. Ką reiškia tikėjimo turinys? Tūs švento rašto, reiškia pažinimas, tikėjimo tiesos, reiškia, nes kartais mes tiesiog taip suredukuojam tą maldą, kad nebebūna apmąstymo, tiesiog Dieve duok, padaryk, kad aš geriau jausčiausi, ne, nu, padaryk Dieve, kad aš būčiau blaivas, pavyzdžiui, ne. O čia šiek tiek yra giliau, iš tikrųjų meditacija tam ir skirta, kad mes sutiktume gyvą į Dievą. Kaip tau sekasi tie reikalai? Va tas galbūt man daugiau per tą, kaip sakykim, eiliniam žmogui, tai per tą kasdienį praktinį gyvenimą, ar ne, malda. Malda man reikalinga, kad gaut atsakymus, ką aš čia veikiu, ką turiu daryti. Prasmės, pavyzdžiui. Prasmės, va, ta prasmės. Tiesiog šventam rašte aš tikrai įsitikinęs, kad visi atsakymai yra. Absoliučiai visi atsakymai gyvenimo yra. Kas, ką ir Jėzus pasakė, aš esu kelias tiesa ir gyvenimas, ar ne, ir ta žodis tiesa. Tai va, rašte aš randu tiesą ir dar tikrai iš savo patirties galiu pasakyti, kad nebuvo tos situacijos, kad negaučiau atsakymo. Jeigu negavau atsakymo, suprantu, kad dar jis nelaikas man jį gauti. Ta prasme, aš turiu suaugti galbūt kažkam. Arba kažko nesupranti. Kažko nesupranti. Taip, va, tai galbūt va tas, kad kažko nesuprantu. Ir tas vat į kasdienybę aš dėl ko einu, dėl to, kad nu, man kaip paprastam žmogui man reikia kiekvieną dieną gyventi ir priimti iššūkius dienos, ar ne? Čia visiems reikia. Jo, tai vat tas švento rašto apmąstymas, jisai dažnai, netgi ta pati rašto eilutė labai dažnai duoda atsakymus, kaip aš turiu elgti šiandien. Čia ir dabar, ar ne? Arba ką turiu priimti kažkokį sprendimą. Bet turi rast laiko tada tam pamąstymui? Taip, tai tas yra skiriama kiekvieną dieną. Aš kiekvieną rytą skiriu mažiausiai valandą laiko, būtent rašto skaitimų, tos dienos skaitinių, dar šiek tiek kitokių skaitinių, bet būtent krikščioniškų skaitinių. Tai žodžiu, įsivedi tokią tvarką, kad galėtum būti, kaip čia ir pasakyta, asmeniniai meditacijai. Taip. O jeigu lietuviškai pasakytume, tai asmeniniai mastomoji maldoje būtų paprasčiau pasakyta, ne? Taip.
Toliau. Dabar irgi kitas labai svarbus dalykas, kas, ko mums stinga, sakyčiau, dabartinė mūsų tokioje krikščioniškai, katalikiškai sąmoniai. Labai svarbu dalyką pasakėjai, gal pas to net ir nepastebėjai, bet apie šventąsias mišės čia pasakyta sudabartinamas liturginėje maldoje. Nes dabar ypač karantinas, žmonės negali dalyvauti šventosiuose mišiuose ir įvairiai tokių girdimi ir pasisakymų ir galbūt jie, labai įdomu, jie paklausiu toje, ne? Bet tie pasisakymai gali būti ir tokie atrodyti labai teisingai, nes pats galvoju, žiūrėkit, jeigu turi širdį tikėjimą, nu tai dabar neleidži mišias eiti. Nu, nerekomenduoja gal, sakykime, taip griežtai nėra, bet, nu, pasisaugokit. Tai lyg tai ir nieko baisaus. Lygtai. Bet giliau pagalvojus, iš tikrųjų, jeigu taip žiūrėti tikėjimo struktūrą, tai bažnyčia būrėsi apie altorių iš tikrųjų. Va čia stalas altorius, jis yra iš tikrųjų ta vieta, kuri subūrė bendruomenę. Štai labai įdomus toks yra pamatymas, kad kur problema yra. Kad mes šiek tiek esam paveikti, gal net ne šiek tiek, bet stipriai racionalizmo, aš nenoriu kokio nors kitokios, bet tokio racionalaus tikėjimo, netgi, sakyčiau, protestantiško tam tikro pokrypio esam paveikti. Ir štai, jeigu širdį tu gri tikėjimą, nu tai teisingai. Bet pagal kataliko doktriną, iš tikrųjų, širdį tikėjimas turi aukti iki viršūnės, iki susitikimo su Jėzumi. Su Jėzumi labai konkrečiais pavidalais. Ir širdį, ir konkrečiais pavidalais. Tai kaip tau tas atėjo, kodėl tai, pasakyk, kodėl tau tapo brangu tai? Kaip tai ištarė tokią frazę, kad mišiuose tau svarbu susitikti Jėzų. Gal pradžiai iš to praktinio ar ne lygmens, kad man reikėjo paaiškinimo, ką reiškia tas ar to žodis, kodėl vat, tas ir per pamokslus tarsi ateidavo tie atsakymai. Po to, aišku, dar bendrystė, sakykime, po mišių ar su kažkuo susitikimas, pabendravimas, tai čia gal per tą praktinį, o po to tiesiog buvo momentas, kada tai buvo tarsi įprasta. O dabar, šiandien dienai, vat, kaip tik ta situacija irgi karantininė, ir ne, ir ne, duoda suprasti, kad davė man aiškiai suprasti, kad be to aš gyventi negaliu. Kodėl taip tiksliai atsakyti, aš gal atsakymo neturiu, ar ne, bet tai tarsi maistas, nu, gal ir paprastas tas palyginimas. Tarsi tas vat, gyvas, natūralus maistas. Atsakymas maistas. Tai yra eilutėse, visada priimamas širdimi. Jau protą šitoje vietoje peržengia ne pažinimas, supratimas, čia yra. Čia labai įdomus dalykas yra, labai įdomus. Įvyksta tikėjimo šuolis, įsivaizduoji. Toks tikėjimo šuolis, apie kurį tu pats gali pasakyti, kad jo pats nepasiimsi. Ne, tikrai ne. Tik tai Dievo dovana, bet prieš tai turi būti pas paruošiamasis darbas, o paruošiamas darbas, žiūrėks, gali būti labai savotiškas, sakau, darbas, kelias, net duobėtas labai gali būti. Bet kai ieškai atsakymo, ne, kai sakysim, tavo tas galim spręsti, ne problemą, nu, ne problemą, nu, jau problemą. Kodėl patekai pas anoniminius? Iš gero gyvenimo? Taip, tai aišku, kad ne. Aišku, kad ne. Bet ieškoji sprendimo. Taip, taip. Ir tas sprendimas prasideda, bet turėjai kažkokį žingsnį padaryti, ne? Gal pas žingsnio, ne, aš norėjau jį padaryti, bet tik tai buvo, va čia yra tas, turbūt reikalingas buvo noras. Aš žingsnio nesugebėjau padaryti. Aš buvau per daug sukaustytas, per daug pririštas ir aš nesugebėjau savo nei protų, nei jėgomis to padaryti. Ar ne? Bet va, tas noras buvo. Ir čia tikrai buvo Dievo valia, Dievo dovana, kad jis tiesiog sudarė tokią situaciją, kad jis privertė mane padaryti tą žingsnį. Aš pas negyvėjau. Bet paskui buvo sekantis žingsnis, jau kuris priklausė nuo tavęs. Dabar priklauso, kiekvieną rytą skaityt šventą raštą ar neskaityti. Taip, priklauso. Nu, taip. Nes įvyksta dažnai, kad... Gali pragulėti, gali taip, nesikelt, visai gali. Laiko nėra, taip. Tai va, taip, kad tas ir tai duoda tam tikrą paskui malonę, iš tikrųjų reikia kalbėti apie malonę, kuri malonę prabyla, kai sako, o tada priimama širdimi. Tai va, ir tada jau tos būsnos kiti net pavydė, nes jau, kodėl aš nepatiriu tokių dalykų, bet atsakymas labai paprastas. Nu, mes ir tie, kurie nepatiriam tokių dalykų, neįdėjom širdies iš tikrųjų. Jeigu neįdėjai širdies, tai nieko ten ir nerasi. Nu, tai. Kita, už tai Jėzaus tie žodžiai labai įdomas, ane, ten fariziems, kur buvo ten kalbėjimas, sako, žiūrėkit, sako, šitos paleistuvės ir muitininkai greičiau už jūs pateks į Dievo karalystę, nes jie sprendimo ieško iš savo bėdų, iš savo to, liaudiškai pasakym, sumauto gyvenimo, ieškojo sprendimo ir patikėjo Jėzum ir paskui Dievas dovanoja malonę, o paskui jau padarai žingsnį pats, paskui vėl gauni malonę.
Dabar žiūrėk, tai yra ta frazė, kokia smagi. Įdant duotų vaisių naujame gyvenime. Ką pasakytume apie tą naują gyvenimą? Tiesiog neįmanoma kažko tai žodžio atrasti, kaip taip. Tai žodžiais nenusakoma, tas naujas gyvenimas. Tiesiog manęs yra paklausę, vat, kodėl tu eini į bažnyčią, kodėl tu tiki. Mhm. Aš atsakymą vieną te turiu. Aš nepajėgu suvokti pat savo proto, ar ne? Galbūt va, čia va, tas yra tas iš širdies, ar ne? Bet ką aš patiriu, tai visiška ramybė. Ta prasme, nėra gyvenime ramybės, tuo pasaulietinio ramybės, bet viduj visada yra atsakymas. Jei Dievas su mumim, tai kas prieš mane, ar ne? Va tas paprastas atsakymas. Ir tiesiog tu eini su juo kiekvieną dieną. Paprasčiausiai tiesiog tu yra atrama, į ką tu gali atsiremti, ko aš neturėjau visą gyvenimą. Mhm. Čia atradau atramą, ta prasme. Gerai, čia būtų dar įdomus galbūt ir toks papildymas, sakysime, o kaip tu suvoki, kad štai Dievas su manimi. Čia turėjo būti irgi. Čia toks įdomus, ne čia ne tik teorinis dalykas, bet čia ir patirtinis dalykas yra. Ta patiriu turbūt per du, ar ne, tos aspektus, per protą ir širdį, jeigu taip sakyti, tai per protą, tai esu gerą dalyką, palyginimą, nu, ne palyginimą, bet tiesiog kaip atrasi Dievo valią tą pasakymą. Atsakymą į klausimą, kad stebėk įvykius, žmonės ir ženklus. Įvykius, žmonės ir ženklus. O ženklo. Tai, vat, tas, tai yra praktinė, ar ne, Dievo valios atpažinimo dalis. Širdimi tai jau yra tas būtent mąstymas, bandymas ieškoti atsakymų rašte ir taip toliau. Tai vat, tas atpažinimas Dievo valios vatoj kasdienybėj, ar ne. Vat tas nu, tiesiog reikalinga, Dievo žodis, mąstymas reikalingas, kad atpažintum tą praktinį ir praktinis, kad kaip Dievas mane kviečia, ar ne, tai tiesiog kiekvienos dienos situacijoje kažkas įvyks, ar ne, ir tu bandai atpažinti. Bet šiaip iš esmės tas to maldingumas ir toks yra atsiliepimas Dieve. Dieve, tiesiog bendrauju su tavimi, ne, bendrauju tam, kad įvykdyčiau tavo valią. Sakytume, apibrėžt galėtume šitaip, ne. Taip. Nes vis tiek matai kiekvieną dieną kaip tokį, kaip Dievo dovana, galim sakyti, ir kaip Dievo uždavinį gal net, ne? Ir kaip Dievo malonės veikimą. Tai dabar dar tas tavo patirtinis toks dalykas, bet įdomu, dabar tie vaisiai naujam gyvenime, tai dar vienas vaisius, galėtų apie jį pakalbėti. Sakai, kad prieš tai nejautėjai tokios ramybės gyvenime, ne? Tokios vilties galbūt, ne? Gal net ir meilės? Netgi aš negalėjau pasakyti, kas tai yra meilė tada. Aha. Kas tai yra meilė. Šiandien irgi sunku pasakyti, bet bent jau žinau, kad mane myli. Žinai. Taip. Žinai. Žinau ir proto, ir suvokiu, ir proto, ir nes gavęs tiek malonių ir dovanų, nu, neįmanoma būti nemylimam ir gauti tiek malonių. Tai ką čia taip galvai? Atrodo, aš gaudavau jas ir anksčiau, bet tik dabar suvoki, kad tai yra Dievo malonės, nes tu visų pirma ryte atsibundi ir tu sveikas, tu ne, nu, tarmiškai sakant, nepachmelingas, ar ne, jeigu mano gyvenimo lygiai. Mhm. Tai didžiausia malonė man yra. O ne? Taip. Tai didžiausia malonė. Ir man nebereikia bėgti parduotuvę, man nebereikia ieškoti, man nebereikia nieko daryti. Tai čia apie pačią didžiausią kalbų malonę. Mhm. Nekalbant apie kitas. Ir gimsta dėkingumas, ne? Didžiulis, begalinis. Dėkingumas. Begalinis. Ir tada dar įdomus žvilgsnis tada į ateitį. Bet vis tiek iššūkių tai bus. Taip, aš manau, kad kol Dievas nepasikvies tėvas į savo namus, tai bus nuolatiniai iššūkiai. Bet pasitikėjimas jau gimė. Taip. Tai va, žiūrėkit, kokie vaisiai, ne, jeigu mes dabar taip šnekam, man atrodo, nu taip, šnekam, ne. Bet vaisiai kokie? Atėjo ramybė, teisingai? Taip. Viltis atėjo. Taip. Blaivus protas atėjo, dėkingumas atėjo, pasitikėjimas atėjo. Ir išmintis nesakė, ne? Išmintis, nu, tai taip, nes. O iš kur tai ateina, jeigu žiūrėtume šventosios dvasios, aišku, vien tik tai apibrėžtas septynės dovanas, žinai, išmintis, supratimas, patarimas, tvirtumas, pažinimas, maldingumas, Dievo baimė. Ir Dievo baimė, pagarbė ateina Dievo baimė, ne? Įsivaizduok, koks nuostabus Dievas. Tai ta katechezė iš tikrųjų yra labai reikalinga įvairiais gyvenimo tarpsniais. Ir dabar dar kitas gražus dalykas, ne? Sako, katechezė gali vertinti ir ugdyti tautos maldingumą. Dabar kokios tautos maldingumą? Iš tikrųjų, galim kalbėti apie nacionalinį
buvimą, bet galim kalbėti iš tikrųjų apie bažnyčią kaip tautą. Tai čia svarbiau būtų iš tikrųjų apie bažnyčią kaip tautą. Kad galima, čia Jono Pauliaus antro yra tokia mintis, ne, kad perduoti reikia tautai, Dievo tautai ir, aišku, nacionalinio pagrindo tautai. Kodėl dabar reikia tą daryti? Už tai, kad mes esam pašaukti atsakomybė, pašaukti meilė viens už kitą, iš tikrųjų esam pašaukti būti tokiu atsakingu labai buvimu. Tai va, nes neretai taip atrodo ir susiklosto kartais tokio net mąstymas, ai, aš čia kaip nors išsigelbėsiu, o jūs čia žinokitės. Jo? Tai aš klausiau vieną iš tų dykumų tėvų, ten tokia, žiūrėjau, kaip ten panašiai kažkas įrašo. Ir ten tokia mintis yra, savo, ką ar tu jausias, dabar neatsimenu, kuris iš dykumų tėvų ten, bet sako, ar tu jausias laimingas, jeigu matysi, būdamas pas Dievą, kad štai aplinkui kiti pateko, nu, ne tik atsienė, nepateko į skaistiklą, bet pateko į pragarą, reiškia, tai Dievas tikrai nesidžiaugia nei vieną pražuvusią sielą, įsivaizduoji, nei vieną. Čia irgi, čia galbūt labai svarbu, kad katechezė įvertina, ne, kaip, koks mūsų tikėjimo turinys, kad visi būtų išganyti, kad visi pasiektų amžiną gyvenimą, visi. O mūsų toks individualistinis pasaulis, tai jis, nu, nėra palankus, kad čia dabar mes susirūpintume iki visų kitų išganimų. Savo neturim laiko, kada pasirūpinti išganimą, ne? Tai va. Ir sako, dar ugdyti tautos maldingumą. Tai kaip galėtume mes dabar savo, sakysim, patirtim, gal kažkiek įtakoti, ar savo vaikus, ar šeimą, ar dar kažką. Kaip atrodo? Tiesiog įtakojimas, nu, tas, aišku, gal nuvalkyti jie tie dalykai, neįti skelbti, eiti savo gyvenimą rodyti. Bet man iš tikrųjų, vat, pirmoji to patirtis apie tas malonės, tai buvo liūdėjimas tarp tokių pat žmonių kaip ir aš, kurie kenčia nuo alkoholio gal šiandien ir su jais besikalbant. Tai čia iš tikrųjų supratau, kad vat, tas, vat, kai jūs kalbat apie tą Dievo tautai perduotą ir kas ta Dievo tauta, man atėjęs buvo aiškus supratimas, kad Dievas, nu, iš tikrųjų myli visus tuos ir tuos nusidėjėlius ir tai yra ta Dievo tauta, nes pats kartais vat, kažką padarai ar ne ir tau nepavyksta ir liūdna būna. Tai aš įsivaizduoju, kaip Dievui yra liūdna dėl kiekvieno jo vaiko, ar ne. Ir kokia mano, nu, neužduotis, kaip čia pasakyti, tiesiog misija, galbūt paskirtis, gal kaip tarnu, ar ne, kad šeimininkės liepia tarnui. Tiesiog kai padėti tiem žmonėm, nu, vat irgi klausia, va, tai kaip išsikapstyti, ar ne? Aš nežinau, kaip išsikapstyti tau. Aš tik galiu pasakyti, kaip man pavyko, ne? Ir va, tas turbūt didžiausia įtaka ir daro, kada daliniesi savo patirtim, savo išgyvenimai, savo Dievo supratimu, ar ne, negaliu sakyti savo tikėjimu, nes tikėjimas turbūt vienas yra tas, bet va, tas supratimu, kaip tu gyveni, kaip tu. Tai tas vat perteikimas mano patirties kažkokios iš Dievo gautos, mano tais jausmais, išgyvenimais. Ir yra tas dalinimas su kitais, tai Dievo tautai. Tai išgyvenimais ir ta pati patirtis, bet tai patirtis iš tikrųjų tai yra veiksmingos Dievo meilės patirtis, taip galima sakyti, veiksminga ta Dievo meilė, įsivaizduoju, nu, yra veiksminga ir todėl tas maldingumas gali aukti šalia mūsų, kaip čia katekizmas ir kviečia, ne, šalia mūsų esančių žmonių, mūsų pačių maldingumas, aišku, per dėkingą, bet ir jų maldingumas gali aukti, kadangi esam kviečiami su dėkinga širdimi, tiesiog matom, ir Dievo galę matom, tą veiksmingumo Dievo meilės matom, ne, tada galim iš tikrųjų dar labiau panirti tą maldingumą, jo lab, kad tam maldingumui nėra jokių ribų. Aiškai, žinom, kad meditacija tai yra tokia nuo mūsų priklausoma, meditacijos malda tokia forma, kai tu paimi kokią tikėjimo tiesą ar ten švento rašto vietą. O paskui Dievas vedė į kontempliaciją, kontempliacija kas tai yra, betarpiškas Dievo regėjimas, susitikimas, kuris nepriklauso nuo mūsų. Dievas čia už šitą vietą padovanot gali arba nepadovanot šitą maldos formą mums jau tiesiog iš didelės meilės, iš pasigailėjimo, žodžiu, čia jo yra malonės veikimas. Tai va. Dabar dar pakalbėkime apie tas, reiškia, kad būtina maldos gyvenimo paspirtis yra mintinai išmoktos pagrindinės maldos. Jau pradėjai kalbėti, kad štai vairuojant, panašiai, bet kaip galvoji, kodėl yra svarbu turėti tokių bagažą, sakysim, bagažą, išmoktų maldų, kurios kartais ir autopiloto vyksta, ne? Tai gal nėra labai gerai atrodytų, ne? Taip ir, nu, nes šiaip tai, kuo samoningesnė malda, tuo geriau, bet vis dėlto.
Aš taip dabar pagalvojau, gerai, jeigu aš melščiaus tą širdies maldą, ar ne, tą iš vidaus, nuo ryto iki vakaro, ar ne, tai kada pavalgyti, kada apsirengti, kada pašiltyti namus, ar ne. Ir va čia ir yra tas turbūt tas praktiškasis atsakymas, kad nu, kam reikalingas atitėti tos maldos ir nu, kaip jau ir minėjau, aš čia turbūt gal daugiau ir kartuosios, bet nu, aš kitaip nesuprantu, kaip, kad tas išmoktos tos maldos, jos stiprina santykį su Dievu, kad tu galėtum nuolatos stiprinti. Mano viena mėgstamiausių maldų yra va, ta keliauninko malda, Viešpatie Jėzau Kristau, gyvojo Dievo sūnau, pasigailėk manęs nusidėjėlio. Jinai gan lengvai, va taip, tiesiog, kai ją pradedu, bent jau man, kai aš pradedu ją, ta prasme, sunkioji situacijoje, arba netgi būna labai dažnai, šiandien jau va tas turbūt, aš turiu pripažinti, kad yra augimas, kada netgi ir taip, va, be būnant, staiga ateina mintis į galvą, kad tiesiog, va, pradė kalbėti, ar ne. Jeigu aš nemokėčiau mintinai, kas būtų? Aš turėčiau ieškoti, turėčiau vėl kažką daryti, turėčiau pats vėl bandyti susikaupti, melstis, o aš negaliu susikaupti dėl to, kad man yra, sakykime, darbas. Ar... Ir ne tik darbas. Taip, nu ne tik. Kai kas nors, sakysim, supykina, sujaudina, krizėsi, juk veikia kas tada? Veikia mūsų emocijos labai stipriai, užblokuoja tą mūsų protavimą. Ir tos turėjimas, sakykime, myri artimas žmogus, sakyt, čia tokių vairių dalykų gali būti. Ir ne vien tik tai dėl darbų, matai, dirbant tai galima, kaip tie dykumų tėvai sako, jeigu šitą Jėzaus maldą įvaldžius, tai jos rezultatas yra, kad tu visą laiką buvo į Dievo akivaizdą. Tai jis tiesiog kaip apie savaime liejasi, tai tada keliais frontas tas mūsų smegenys veikia ir tada tu gali tą maldą tai savotiškai infone būna. Bet jeigu rimčiau kas ištinka, sakysim, ir tokios, va, kai reikia tau atsparos kokios, kai jau nebeturi net nu, kitas emocijos, taip užvaldo žmogų, kad ir, ar viršininkas aprėkia, ar sužinai kokią blogą žinią ir panašiai ir panašiai. Ir štai tada tėvė mūsų sveika Marija, ten tikėjimo išpažinimas ar Jėzaus malda, jos yra išmoktos ir paprasčiausiai, ir tada jas kaip remiesi, kaip į, nu, tiesiog kaip į tokį pagrindą remiesi, tiesiog, nes gal ten sąmoningumo daug ir nebūna, bet jos vis tiek jau ne kažką, aš nekeikiuosi, nebėgu, ieško kažkur paguodos, bet aš tiesiog jau buvoju taip, kaip sugebu tuo momentu, ar ten pavargęs, ar išsekęs, ar persijaudinęs, bet vis dėlto buvoju tada maldos to buvimu ir tai neišvengiamai duoda savo vaisių. Tikrai labai gražių vaisių duoda, mes ištveriam, ne? Išeinam iš situacijos būtent su maldos pagalba. Tai. Jo lab, kad turinys lieka, ne turinys labai konkretus, ne mūsų sugalvotas, bet Dievo duotas. Jeigu, sakysim, kalbant apie Tėvę mūsų ten. Tai. Jeigu galima, aš labai trumpą dar liūdėjimą apie tai, kad kai vat, ta paskutinė mano naktis, kada buvo, tai baisiausia mano gyvenime, tai kada išeidinėjau iš baisaus išgerimo, ir aš tada, kaip sakiau, buvau ateistu, galbūt jau buvau kažkokiu tai, kažkuo tikinčiu, bet neaišku kuo. Ir, nu, ta išmokinta liaudiška paprasta malda, aš tikrai nesimeldžiau ją kaip tikra malda, nes aš net nežinau, kas tai yra. Jėzau Marija, Jėzau Marija, aš nežinau, kas Jėzus, aš nežinau, kas Marija. Bet aš iš tos dėjonės naktį, aš jau nebegalėjau pakelti nei fiziškai, nei dvasiškai to sunkumo. Aš visą naktį to žodžius, bet pakalbėjau automatiškai, tikrai ne ryte atsikėliau ir vat, prasidėjo naujas mano gyvenimas. Taip. Tai labai ačiū ir iš tikrųjų taip ir būna, nes žiūrėkit, kai žmogus ar sunkiai susirga, ar ta sąmonė pritemsta. Juk dominuoja tai, ką žmogus per gyvenimą praktikavo. Ir kai kartais žmonės tikisi, kad štai mirties akimirka, ten aš pasikviesiu, ten angelus ir šventuosius ir atsiversiu, tai taip nebus. Kuo gyvenai, su tuo iš tikrųjų taip ir iškeliausi. Tai, va, tai Dievas, aišku, tau davė malonę, labai gražią malonę šauktis jo ir jis išklauso. Ne? Tai tas ribinių momentų, tokio visiškai kritinių momentų, Dievas iš tikrųjų, jeigu jis tiesiog, na, prisiliečia, tikrai prisiliečia prie mūsų, padėk Dievams tai suprasti. Tai dabar žiūri laikrodį, besibaigiantis mūsų laikas. Ką galėtum palinkėti mūsų klausytojams? Tiesiog gal atsisakyti neigiamumo prieš maldą, prieš tikėjimą, prieš žmonės, kurie galbūt bando padėti jiem. Ir tikrai ačiū tau Dieve, kad tu mūsų vedimą ir Dievo mokykloje. Tu padarėjai pirmą žingsnį, Dieve, taip galim pasakyti. Tikrai padarėjai, kad mes tave atrastume.
O mums duok išminties ir ryšto savo mažai žingsnelis, bet atsiliepti tau. Atsiliepti tą tokią mąstymą, nuoširdžią maldą, kasdieninę maldą. Įvariopam maldam atsiliepti, kad tu mus atvestum pas save. Tai tiek galim savo ir kitiem palinkėti. Tai visiems ačiū labai už kantrybę. Ir Dieve laimink mūsų Lietuvą, Marijos radiją ir mūsų visus. Dievo garbė. Ačiū ir sudė. Sudėjau.